vaikystės, jo mes mokam taškus junginėti, bet paprastai tai būna su skaičiukais. Taip, čia užduotis buvo paprasta tuo, kad reikėjo ką nors nupiešti ir visiškai fantazuojant. Mes pripratę kurti kartu ir paprastai pasitart ir šį kartą sugalvojom daryti bendrą darbą. Tai mes pagalvojom, kad kadangi mes esam sportiški, mėgstam važinėti, reikia ieškoti simbolių iš ten. Ir geriausias variantas tikriausiai yra dviratis tandemas, kuris nusako, na, tai, kad važiuojant dviese galima pasiekti ne tik didesnį greitį, bet ir didesnį malonumą, nes daug smagiau. Versle tik per kūrybą galima pasiekti ir skurti naują vertę, suridant du dalykus, anksčiau nesudėtus į vieną. Ir mes paprastai, kaip žmonės, dažnai ieškom kažko naujo, norim išbandyti naują skonį, naują vaizdą, arba ieškom būdų, kaip išspręsti naują problemą. Ir tas, kam tam tai pavyksta, ir būna sėkmingas verslininkas.